Анунакой. Кек послабчу ир мислю слипив, що попросту жоджу. Кас є такі? Кокс yra tikrasis šios planetos vardas. Pasakysime? Pamfimas. Kokia jų misija? Ar jie dingo iš mūsų planetos? Ar visada yra šalia? Kada įvyks oficialus kontaktas su žmonija? Iki šiol klausimų buvo daugiau nei atsakymų. Bet atėjo laikas sudėti taškus ant i. 21 metų, gegužės 13 dieną, faktų kaleidoskopas. Tiesa apie Anunakius. Inicijuotas tarptautinio visuomeninio judėjimo LATRA narių iš Jungtinių Arabų Emiratų, Belgijos ir JAV.